Šiame įraše kalbėsiu apie masinę turto perėmimo operaciją. Ir ne, tai ne dar viena nuvalkiota sąmokslo teorija. Tai vyksta iš tiesų. Jeigu turite namą, pastatą ar bet kokį kitą nekilnojamąjį turtą, patariu pažiūrėti šį video iki galo ir patiems įvertinti pateiktą medžiagą. Trumpai tariant, globalistai, elitas, vadinkite kaip tik norite, jau yra paruošę planą, kuriuo bandys perimti jūsų turto valdymą į savo purvinas rankas. Aprašyme po šiuo įrašu pateiksiu nuorodas į oficialius šaltinius, kuriais remiantis sudariau šį vaizdo įrašą. Paklausę mano įžvalgų, nepatingėkite ir pasidomėkite patys. Neseniai internete pamačiau kito kūrėjo įrašą apie taip vadinamą Europos parlamento ir tarybos direktyvą dėl pastatų energinio naudingumo, kurioje valstybės narėms numatytos reikalavimų kryptys, pagal kurias ateityje visi pastatai, ypač naujai statomi ir rekonstruojami, turės atitikti griežtesnius energinius ir emisinius standartus. Šis reikalavimas yra pateiktas remiantis Jungtinių tautų pristatyta darnaus vystymosi darbotvarkė, kurią sekančios šalys, tarp kurių yra ir Lietuvos Respublika, iki 2030 metų ekonominio ir socialinio vystymosi bei aplinkosaugos srityse įsipareigojo pasiekti tam tikrus tikslus. Šis iš pirmo žvilgsnio nekaltas aplinkosaugos projektas iš tikrųjų yra dar viena socialinės inžinerijos operacija, kuria siekiama perimti iš žmonių turtą ir galiausiai panaikinti privačią nuosavybę. Tie, kurie domisi namų statybomis, jau ir taip žino, jog Lietuvoje nuo 2021 metų įsigaliojo reikalavimas, kuris nurodo, kad visi naujai statomi bei rekonstruojami gyvenamieji namai privalo turėti ne žemesnę nei A++ energijos naudingumo klasę. Pagal galiojančius techninius statybos reglamentus, tai yra aukščiausia energinio naudingumo klasė Lietuvoje. Jos specifikoje nurodyti griežtesni reikalavimai pastato atitvaroms, pertvaroms, stogui, sandarumui, vėdinimo sistemoms, kad būtų sumažintas sienų, stogo, langų šilumos pralaidumas. Taip pat paminėta, kad ne mažiau kaip 50% pastato suvartojamos energijos turi būti pagaminta naudojant atsinaujinančius energijos išteklius, o tai reiškia biokuras, saulės, vėjo, geoterminė energija ar šilumos siurbliai. Be visa ko, norint statyti namą, reikia projektą suderinti su savivaldybe, gauti įvairius projektavimo ir statybos leidimus, kuriems taip pat iškelti aukšti standartai. Tačiau šis vaizdo įrašas ne apie namų statybas. Minėtoje Europos direktyvoje nurodoma, kad nuo 2030 metų visi naujai statomi arba rekonstruojami gyvenamieji namai turės būti nulinės emisijos pastatais. Nulinė emisija reiškia, kad pastatas turės būti visiškai netaršus, tai yra eksploatacijos metu neišskiriantis CO2 iškastinio kuro. Tokiems pastatams taip pat bus taikomi griežtesni energijos suvartojimo ribiniai dydžiai. O nuo 2050 metų visi pastatai privalės turėti nulinės emisijas. Žinoma, visi šie pakeitimai yra paremti taip vadinama žmonių veiklos sukelta klimato kaita, kuri yra tik dar vienas sistemos mitas. Neva žmonių naudojamas iškastinis kuras turi pasekmių klimatui, sukeldamas šiltnamio efektą, temperatūros pokyčius ir skatina stichinės nelaimės. Nepriklausomi mokslininkai ir tyrėjai jau senai paneigė šiuos teiginius ir įrodė, kad klimatas Žemėje nuolat kinta ir sunaudojamas iškastinis kuras neturi tam jokio reikšmingo efekto. Bet nepaisant to, sistemai pavyko įtikinti žmones, kad tai jie yra kalti dėl klimato kaitos ir kad yra būtina imtis veiksmų, norint užkirsti tam kelią. Buvo sukurtas dar vienas nematomas priešas, su kuriuo reikia kovoti, o tai suteikė pretekstą šalių vyriausybėms kelti įvairius reikalavimus ir manipuliuoti žmonių moralinėmis normomis. Jeigu atkreipėte dėmesį, tai pastaraisiais metais žiniasklaidoje vis daugėja pranešimų apie šilumos bangas, audras ir potvynius. Ironiška tai, kad yra sekama pasaka, jog mums turėtų rūpėti aplinkos tarša ir kad reikia mažinti savo paliekamą anglies pėdsaką, kol tuo tarpu mums tai sakantys individai kasdien plaukioja su prabangiomis jachtomis ir skraido su privačiais lėktuvais. Kad nuslėptų tikrasias naujų reikalavimų priežastis, jiems yra būtina kontroliuoti naratyvą
ir laikyti žmonių mases nežinioje. Bet juk kiekvienas galime pasidomėti šiais dalykais ir pasvėrę abiejų pusių argumentus, susidaryti savo nuomonę. Jeigu leisime vyriausybių atstovams formuoti mūsų nuomonę ir valdyti mūsų suvokimą, problemų tik tai daugės. Noriu paminėti visiems jau iki skausmo pažįstamą, nuostabią nevyriausybinę organizaciją, pavadinimu Pasaulio ekonomikos forumas, kurie savo kasmetiniuose susitikimuose sprendžia įvairius globalius humanitarinius ir aplinkosaugos klausimus. Ši organizacija nieko neslepia. Jai tarnaujantys individai aktyviai siekia paversti mūsų gyvenimus į distopinį košmarą. Dar 2016 metais socialiniuose tinkluose pasirodęs įdomus vaizdo įrašas pavadinimu 8 2030 metų prognozės itin išpopuliarėjo prasidėjus pandemijai ir iki pat šių dienų išlieka vienas įsimintiniausių šios organizacijos perlų. Įraše puikavosi dabar jau garsiu šūkiu tapęs "Tu neturėsi nieko ir būsi laimingas". Nereikia nei sakyti, kad šis įrašas sukėlė daug nepasitenkinimo ir netrukus buvo ištrintas. Toks valdymo struktūrų elgesys yra vadinamas metodo atskleidimu, angliškai revelation of the method. Jie subtiliai atskleidžia savo tikruosius planus, veiksmus ar manipuliavimo masėmis metodus tam, kad žmonių pasąmonė būtų pripratinta prie to, kas vyksta ar dar tik bus įgyvendinta. Pasitelkdami simboliką, žiniasklaidą, meną, filmus, humorą, psichologinės operacijas ir įvairius ritualus, jie tai daro jau daug dešimtmečių. Nors šie žodžiai gali pasirodyti kaip nevykęs juodojo humoro juokelis, jie yra kertinis šio judėjimo principas. Jeigu apsidairytume aplink ir palygintume šiandieninį pasaulį su pasauliu prieš 20 ar 30 metų, pasidarytų akivaizdu, kad šis nusikaltėlių kartelis nesnaudžia ir lėtai, bet užtikrintai vysto savo planus. Nuo pandemijos laikotarpio taip vadinamas didysis perkrovimas įgavo dar didesnį pagreitį. Matome vis dažnesnės atakas, kurios nukreiptos į paprastus žmonės. Netikros sveikatos krizės, finansinių rinkų manipuliacija, sparčiai auganti infliacija, vis didėjantis technologijų taikymas industrijoje, tokių kaip dirbtinis intelektas, robotika, kurie mažina darbo vietų skaičių, tokenizacija, nauji mokesčiai, tokie kaip anglies ar turto mokestis, skaitmeninės tapatybės ir biometrinių duomenų naudojimo reikalavimai, centrinių bankų skaitmeninės valiutos, migrantų krizė, įvairios psichologinės operacijos, socialinių kreditų sistema ir taip toliau. Sąrašas nulatos ilgėja. Štai neseniai Vietname įsigaliojo skaitmeninės tapatybės įstatymas, ko pasekoje bankai užšaldė 86 milijonus sąskaitų, nes gyventojai neįvedė savo biometrinių duomenų į skaitmeninės tapatybės sistemą. Jūs galvojate, taip apsiribos tik Vietnamu? Europoje jau senai plėtojami skaitmeninio euro ir skaitmeninės tapatybės eID projektai. eIDas yra Europos elektroninės atpažinties ir tapatumo nustatymo sistema. Tavo pinigai, vairuotojo pažymėjimas, sveikatos duomenys, darbo pažymėjimai, net balsavimo teisės – viskas viename valstybės valdomame ID. Gal kažkam pasirodys, o tai kas čia tokio, juk tai yra patogu ir saugu? Saugumas yra tik priedanga. Jiems reikia mūsų biometrinių duomenų, nes tai yra milžiniška sekimo sistema, pažeidžianti žmonių privatumą. Perkelus sistemą į skaitmeninę erdvę, vyriausybė įgaus dar neregėtą galią kontroliuoti žmonių mases, o tai turės siaubingų pasekmių mūsų kasdieniniams gyvenimams. Pasakei kažką ne taip Facebook'e, sąskaita apribota. Nusipirkai per daug mėsos, pirkimas užblokuotas, ėsk vabzdžius. Nesurinkai žaliųjų taškų, negali keliauti. Nepasiskiepijai, jokio renginio, jokios paslaugos. Vienas mygtuko paspaudimas ir tavo gyvenimas paralyžiuotas. Jiems jau nebereikia tankų, nauji ginklai, skaitmeninis ID, jūsų duomenys ir jūsų paklusnumas. Tai tik laiko klausimas, o to laiko vis mažėja. Bet šiame įraše labiausiai noriu akcentuoti būtent pakeitimus susijusius su nekilnojamuoju turtu, konkrečiai su pastatais.
Privati nuosavybė yra esminė žmogaus laisvės ir autonomijos dalis. Jeigu vyriausybei pavyks įtvirtinti Europos direktyvoje aprašytą tvarką gyvenamųjų namų statybai ir rekonstrukcijai, didžioji dalis gyventojų paprasčiausiai neteks savo turto. Tai tikriausia turto perėmimo operacija, kuri vyksta jau dabar. Reglamentai ir įstatymai jau yra įtvirtinti. Aukšti energinio naudingumo reikalavimai reiškia, kad netolimoje ateityje kiekvienas gyvenamasis namas turės atitikti nustatytus standartus, o tai reiškia, kad žmonės bus priversti renovuoti savo namus ir padengti išlaidas iš savo kišenės. Jeigu esate pastato savininkas, nenustebkite, jei netolimoje ateityje susilauksite laiško, kuriame būsite raginami modernizuoti savo gyvenamuosius namus, kad patenkintumėte Europos direktyvoje nurodytus energetinio naudingumo reikalavimus. O tai reiškia, turėsite investuoti į apšiltinimą, langų keitimą, naują šildymo sistemą, saulės baterijas ir taip toliau. Pagal direktyvoje pateiktus skaičiavimus, nurodoma, kad kiekvienas namo savininkas vidutiniškai turės investuoti nuo 15 iki 50 tūkstančių, o kai kuriais atvejais net iki 100 tūkstančių eurų į pastato renovaciją, kad būtų patenkinti energetinio naudingumo reikalavimai. Šalyje, kurioje vidutinis mėnesinis atlyginimas yra vos 1461 euras, toks prievartinis finansinis įsipareigojimas didžiai daliai namų savininkų paprasčiausiai bus nepakeliamas. Jie bus priversti parduoti savo turtą, bet iškyla klausimas, ar apskritai bus įmanoma parduoti namą, kuris netitinka energetinio naudingumo reikalavimų. Ar bus paskirta kokia nors piniginė nuobauda, o gal toks namas apskritai bus konfiskuotas? Verta susimastyti. Be abejo, kad paskatintų prasto energetinio naudingumo pastatų renovaciją, vyriausybė ims siūlyti paskolas, subsidijas, garantijas ir mokestinės lengvatas, bet viešasis finansavimas sudarys tik labai mažą lėšų dalį. Likusi dalis turės ateiti iš privačių investuotojų. Ar nekeista, kad taip vadinama žalioji darbotvarkė daro mūsų gyvenimą vis sunkesniu ir brangesniu? Sistema paėmė šią nuostabią, gausos apsuptą žemę ir pavertė ją į pasaulį, kuriame privalai susimokėti, kad išliktum. Čia nėra jokių sąlygų, kurios palengvintų eilinio žmogaus gyvenimą. Jau dabar daugybė žmonių yra palaidoję viltis, kad kada nors turės savo būstą. Jie džiaugiasi galėdami leisti savo išsinuomoti gyvenamąją vietą. Bet ši direktyva paveiks ir nuomininkus, nes nuomotojai taip pat bus priversti pakelti nuomos kainas, kad šalia turto paskolos galėtų padengti dar ir renovacijos išlaidų paskolą. Nereikia nei sakyti, kad pragyvenimas laikui bėgant tik sunkės, kol galiausiai vidurinioji klasė bus visiškai sunaikinta ir liks tik turtuoliai ir vargšai. Toks nusiritimas priartins visuomenę prie feodalinės santvarkos, o tai reiškia visišką suverenumo suskaldymą. Minėtame pasaulio ekonomikos forumo vaizdo filmuke nurodoma, kad viską, ko panorėsi, galėsi išsinuomoti. Ar nepanašu, kad link to ir judama? Tai, ką dar prieš 20 ar 30 metų laikėme nuosavybę, dabar vis labiau tampa paslaugų forma. Filmai, muzika ir knygos beveik visiškai perėjo į nuomos arba prenumeratos modelį, atsiradus tokioms kompanijoms kaip Netflix, Spotify, Kindle Unlimited. Taip pat įvairi programinė įranga yra teikiama kaip paslauga per internetą, o ne kaip tradicinis produktas, kuris turi būti įdiegtas ir palaikomas klientų infrastruktūroje. Tavo duomenys, nuotraukos, dokumentai saugomi jau nebe tavo kompiuteryje, o išnuomotame serveryje arba debesyje. Vis labiau populiarėja tokie transporto būdai kaip Bolt, CityBee, elektriniai paspirtukai ir dviračiai, kuriuos prireikus galima išsinuomoti. O užsienyje žmonės net pradėjo nuomotis naujausius išmaniuosius buitinės technikos prietaisus, kad turėtų pilnai integruotą išmanųjį namą. Norėdami įsigyti kažką, ko negali sau leisti, ar tai būtų būstas, automobilis ar išmanusis telefonas, žmonės pradėjo imti paskolas iš banko. Nors teoriškai lyg ir tampi to dalyko savininku, bet faktiškai jis vis tiek priklauso kreditoriui. Jei netiki, nustok mokėti savo mėnesinės įmokas ir pamatysi, kaip greitai patirsi netektį. Anglų kalboje
Turto paskola yra žodis mortgage, kuris yra sudarytas iš dviejų prancūziškų žodžių. Mort, reiškianti mirtį, ir gage, reiškianti įžadas. Galbūt kam nors gali pasirodyti, kad visi šie pakeitimai yra būtini, norint išsaugoti pasaulį, bet kaip jau minėjau, tai ne apie aplinką. Tai apie visišką žmonių kontrolę. Ir tai nesibaigs tik turto perėmimu. Jie neabejotinai ims veržtis ir į kitas mūsų asmeninio gyvenimo sferas, siekdami valdyti visus mums svarbiausius gyvenimo aspektus, tokius kaip finansai, sveikata, mokslas, švietimas ir taip toliau. Supraskite, jie nori, kad jūsų užpakalis priklausytų jiems. Jie jau dabar turi galingą svertą žmonių valdyme, nes kontroliuoja mūsų taip vadinamą popierinę versiją arba asmenį. Kadangi norėdami pragyventi žmonės yra priversti dalyvauti komercijoje, jie dažnai neturi kito pasirinkimo, kaip sutikti su pateiktomis žaidimo sąlygomis, paklusti įvairiems reikalavimams ir mokėti mokesčius. Tokiu būdu sistema jau dabar sėkmingai kontroliuoja ir riboja mūsų pasirinkimus. Bet to jiems negana. Jie yra nepasotinami kontrolės maniakai ir visada norės tik daugiau. Kas kartą išgirdęs, ką nors kalbant apie planetos išsaugojimą, vis prisimenu senojo komiko Džordžo Carlino juokelį, kuriame jis puikiai išdėstė, kaip absurdiška yra galvoti, kad mes savo veiksmais išsaugojame planetą. Jis juokavo, kad planeta čia egzistavo dar ilgai, iki kol pasirodė žmonės. Planeta pergyveno žemės drebėjimus, ugnikalnių išsiveržimus, tektoninių plokščių judėjimą, saulės audras, magnetinių polių apsivertimą, taip pat 100 000 metų trukusį kometų, asteroidų ir meteoritų bombardavimą, pasaulinius potvynius, pasaulinius gaisrus, eroziją, kosminės spinduliuotės, pasikartojančius ledynmečius ir mes manome, kad keli plastikiniai maišeliai ar aliuminio skardinės padarys skirtumą, planeta niekur nedings, tai mes išnyksime. Žinoma, tai tik humoras, bet tai, apie ką kalbu šiame įraše, nėra juokinga. Visi šie globalistų planai veda prie visiško ekonomikos pertvarkymo ir siekdami įdiegti naują sistemą, jie pasitelks visus įmanomus įrankius, kad apsunkintų mūsų gyvenimą. Prisiminkite pandemijos laikus, tai buvo tik žmonių paklusnumo testas. Tai, ką jie yra paruošę toliau, bus tikrasis mūsų valios išbandymas. Tik nereikia nusiminti ir pulti į neviltį, nes parazitas to ir siekia, kad žmogus gyventų baimėje, jaustųsi sugniuždytas ir bejėgis. Jeigu leisite savo kūną užlieti neigiamoms emocijoms, tai jie jau nugalėjo. Mano pateikiamas sprendimas yra labai paprastas, bet efektyvus. Tai yra paprasčiausias, taikus nepaklusnumas. Neverta švaistyti laiko protestams, mitingams, rašyti peticijas, eiti į rinkimus ir balsuoti už naują kaliausę. Laikas jau parodė, kad šie vyriausybės sankcionuoti nepasitenkinimo išreiškimo būdai nėra veiksmingi ir nereikia laukti, kol žmonių masės atsibus ir stos į kovą petis į petį. Atmink posakį, jeigu nori, kad pasaulis pasikeistų, pradėk jį keisti nuo savęs. Nereikia žvalgytis, ką daro kiti ir derintis prie jų. Pakanka atkreipti dėmesį į savo veiksmus. Svarbiausia yra gyventi savo tiesoje ir vadovautis savo moraliniu kompasu. Jeigu jauti, kad kažkas yra negerai, matai neteisybę, esi verčiamas daryti tai, kas tau yra nepriimtina, tuomet tai yra puikia proga parodyti pagarbą savo ir liautis aklai paklusti. Niekada neskatinau jokio maišto, sukilimo ar pasipriešinimo, nes kontrolieriai to tik ir laukia, kad galėtų pateisinti dar griežtesnės susidorojimo priemonės. Bet realiai kalbant, mes turime du pasirinkimus – paklusti arba nepaklusti. Taip, nepaklusnumas nebejotinai išbandys ir išstums iš komforto zonos. Teks pažvelgti savo baimėms į akis, pastovėti už savo tiesą, galbūt net atsisakyti to, prie ko esame pripratę. Bet kitoje medalio pusėje yra daug žiauresnė realybė, kurioje būsi priverstas vykdyti kiekvieną kontrolierių nurodymą ir būsi griežtai baudžiamas už bet kokį nusižengimą. O tiems, kurie turi vaikų, pagalvokite apie juos. Nejaugi norite, kad jūsų vaikai užaugtų ir gyventų pasaulyje, kuriame dominuoja iškreiptos vertybės, nėra tikėjimo, žodžio ar judėjimo laisvės ir neegzistuoja privati nuosavybė? Tai yra visiškas distopinis košmaras.
Jau nekalbant apie tai, kad žmonija pamažu, užrištomis akimis, yra vedama link transhumanizmo, kuris siekia atskirti mus nuo Dievo, kad taptume visiems laikams įkalinti pragare. Taigi, laikas apsidairyti aplink ir suvokti, kad visa tai vyksta jau dabar. Visi tie apribojimai, reikalavimai ir nurodymai yra tik keleto nenaudėlių tikslas pavergti žmoniją. Galbūt mes per daug nutolome nuo savo tikrosios prigimties ir pamiršome, kad gyvename pasaulyje, kuriame nieko netrūksta. Kiekvienam žmogui ant žemės paviršiaus visko yra daugiau, nei kada nors gali prireikti. Gamta mums suteikė viską. Kur pažvelgtume, matome neįtikėtiną gausą, pusiausvyrą ir harmoniją, kurios pripildytas kiekvienas šio pasaulio kampelis. Idėja, kad mums kažko trūksta ar nepakanka, yra tik sistemos indoktrinacijos liekana. Sistema yra paremta žmonių paklusnumu ir be mūsų jie negali funkcionuoti. Jei visi kartu imsime praktikuoti taikų nepaklusnumą, galiausiai jiems nebus kito kelio, kaip tik atsitraukti ir pergalvoti savo žingsnius. Mums reikia liautis dalyvauti savo pačių įverginime. Atminkite, kad tai mes, žmonės, turime galią. Mūsų yra daug daugiau, nei jie galėtų suvaldyti. Drįsčiau teigti, kad net nieko nenutuokiantys sistemos sraigteliai, tokie kaip policininkai, kariškiai, antstoliai ir kiti, galiausiai stotų į žmonių pusę, pamatę, koks galingas yra susivienijimas. Juos sistema juk irgi išnaudoja. Kiekviena diena, kiekviena akimirka yra kupina beribio potencialo. Jeigu tu to nematai, vadinasi patikėjai kažkieno sekamą istoriją apie tai, kaip kas turi būti. Žmogaus pasąmonė yra tarsi superkompiuteris, kurį galima užprogramuoti ir jis surinkinės tik tokią realybę, kuri yra numatyta programoje. Mes bet kada galime jį perprogramuoti. Galbūt šis įrašas paskatins atrasti savo širdyje drąsos ir pastovėti už save ir savo vaikų ateitį. Nejaugi norite būti tais, kurie gailėjosi, kai tironijos akivaizdoje pasidavė spaudimui ir išsižadėjo savo vertybių vien dėl to, kad išlaikytų kažkokį įsivaizduojamą komfortą. Kur yra ta riba, kuomet žmogus liaujasi būti pasyvus stebėtojas ir ima būti aktyvus darytojas? Kas turi nutikti, kad žmogus nustotų tylėti ir pastovėtų už savo tiesą? Visi šie išbandymai matricoje juk ir yra tam, kad galėtume išsigryninti savo tiesą, ją apginti ir peržengti slenkstį į naują realybę. Na ir kas, kad prarasti kažką, kas ir taip yra laikina? Jei ir toliau miegosime, vieną dieną atsibusime realybėje, kurioje neturime nei automobilio, nei namų, jokių buitinių prietaisų ar drabužių ir vietoje to naudojamės bendromis paslaugomis visiems savo kasdieniniams poreikiams tenkinti. Jeigu mano įžvalgos jums rezonuoja, tuomet kviečiu pasidalinti šių įrašų ir su kitais. Tegul jie žino, kad yra ne vieni ir kad visada yra išeitis. Tegul šis įrašas būna priminimas, kad mūsų galia yra vienybėje, o ne susiskaldyme. Ir nereikia nervuotis, keiktis ir kitaip demonstruoti neapykantą sistemai, nes tai tik energijos švaistymas. Supraskite, tokia yra jos prigimtis. Galbūt viskas taip ir turi būti. Galbūt visi tie iššūkiai yra būtini, kad galėtume išmokti tai, ko ir atėjome į šį pasaulį. Ačiū Jums už dėmesį. Tiems, kurie nori paremti kanalą, galite prisijungti į mano Patreon platformą, kurioje rasite ir daugiau niekur nepublikuojamų įrašų ir kitos naudingos informacijos. Taip pat galite prisijungti į grupę Telegrame. Visos nuorodos aprašyme. O šiam kartui tiek. Iki. Taip kaip elgeisi per COVID, toks ir esi. Krizės nepakeičia žmonių, jos tik nuplėšia visas kaukės. Ir paaiškėjo, kad Lietuvoje yra 70% bailių, kurie išsigandę slogos bėgo į skiepobusą skiepytis. Galvojat, kad karo atveju būtų kažkas kitaip? Tie patys 70% ieškotų pirmo krūmo, apsišykę kur pasislėpti. Dabar jie kiti vaikšto po miškus, šaudo iš tuščių patronų ir tikisi, kad staiga užaugs kiaušai. Ne. Kartą kiškis, visą gyvenimą kiškis, bet dabar ne apie juos. Noriu pasveikinti tuos drąsiausius, stipriausius, kurie atsilaikė visom provokacijom, manipulacijom. Pastovėjo už save, už savo artimuosius, nepasidavė. Ant mūsų viskas ir laikosi. Taip laikyti.